Lapkričio 15 dieną Vilniuje Siemens arenoje griaudės geriausių pasaulio bušido meistrų smūgiai. Tarptautinėme bušido turnyre Heroes elitiniai Lietuvos kovotojai kaustys su varžovais iš viso pasaulio. Šiam turnyrui ruošiasi ir vienas perspektyviausių Lietuvos kovotojų Martynas Jasiūnas. Nepaisant savo jauno amžiaus, 17-metis sportininkas jau turi garbingą titulų kolekciją. Jasiūnas yra tapęs Lietuvos ir Baltijos šalių Muay Thai čempionu. Europos ir pasaulio Muay Thai čempionatuose lipo ant nugalėtojų pakilos. Pats atletas teigia, kad geriausią formą tikisi įgauti prieš pat Heroes turnyrą. Dabar kovosiu Estijos čempionate, pasitikrinsiu save ir žiūrėsiu savo klaidas ir stengsiu dar geriau pasiruošti bušido Heroes. Martynas kaip didžiausią savo išskirtinumą pažymi pergalių alkį. Noras nugalėti, o iš smūgio tai kelių smūgiai, pagrindinis mano ginklas. Jo treneris, o kartu ir tėtis Žydrūnas Jasiūnas, vienas žinomiausių trenerių Lietuvoje. Su savo sūnumi jis dirba nuo pat mažų dienų. Patyrusio specialisto patarimai ir juodas darbas – tiesiausias kelias į tobulėjimą. Mes kiekvienai kojai ruošiamės individualiai, jau kiekvienai kojai pradėm ruoštis prieš 3-2 mėnesius pagal, sakykim, turimo laiko tarpo iki pasiruošimo ir tada dėliojam visą tą pasiruošimo etapą ir taip reikalauja daug jėgų energijos. Jis dabar sportuoja po 2 kartus į dieną ir taip sportuojam per savaitę padarom po 12 treniruočių. Heroes turnyre Martynui keliamas tikslas ne tik pergalė. Treneris nenori nuvilti į Siemens areną susirinksiančių žiūrovų. Tikslas, kad Martynas pasiektų pergalę, tai čia paprasčiausias tikslas, bet parodyti gerą techniką. Kad būtent sužavėti žiūrovus savo techniką ir visiems pareiškti pareiškimą, kad mes būtent esam kovinė ateitis. Turnyre taip pat dalyvaus tokie kovotojai kaip Ignas Barysas, Tadas Jonkus, Deividas Danyla, Tomas Pakutinskas, Kęstutis Smirnovas, Remigijus Morkevičius ir Sergejus Maslabojevas.